Šiandien noriu Jums pristatyti Igno Šeiniaus romaną Kuprelis. Tad nieko nelaukdami pradėkime. Šis romanas tai nelaiminga meilės istorija, kuri parodo, jo gyvenime negalime vadovautis tik jausmais, reikia ir neužmiršti blaivaus proto. Tačiau taip pat romane atskleidžiamas glaudus žmogaus ir gamtos ryšys. Istorija prasideda, kai pagrindiniam romano veikėjui Olesiui, dar žinomam Kuprelio pravardę, kurią jis gavo dėl turimos kupros išaugusios po nelaimės, į pagalbą malūne ateina darbštus vaikinas Ignasėlis. Studentas nežino, kodėl Kuprelis toks liūdnas ir nikus, tačiau dirbant darbą, Olesis pradeda jam išsakyti savo išpažintį. Kuprelis pasakoja, kad dažnai buvo užgauliojamas dėl savo išvaizdos, bet nusprendus įsidarbinti pas skardžių kleboną, jo gyvenime atsiranda šviesa. Jis sutinka Gundę, skerdžiuose gyvenusią dailę merginą. Olesis ją iškart pamilsta, jis Gundę mato kaip mylimosios idealą, jo jausmai tampa besąlygiški, net sako, aš mylėjau ją, kaip naktis myli lakštingalos dainą. Tačiau merginos tėvai priešinosi jų santykiams. Sužinojus klindančias kalbas, baisiai supyko, grasino net užmušt Kuprelį. Jie vertė dukrą tekėti už nemylimo Lenko, vaikystės draugo iš Varšuvos. Išduodama Olesį, Gundė pabėga su vaikystės draugu ir palieka Kuprelį sudaužytą širdimi. Taip ir baigėsi Kuprelio meilės istorija, bet ne gyvenimo. Šiame romane gamta, jos vaizdai turi labai gilią prasmę. Taip ir Olesis, nuviltas meilės, tai išgyvena savaip. Jis nenori grįžti į žmonės, išeina iš namų, pasitraukia į gamtą, gyvena miške, susirada seną drevę, meilės sužeista širdį, jis ryštasi gydyti vienatvę, išmintimi, knygomis bei tampa atsiskyrėliu. Atrama ir paguoda vienišam Kupreliui tampa gamta, jo malūnas. Jis supranta, kad jei žmogus nėra aklas ir kurčias gamtai, ji jam padės. Štai toks yra Igno Šeiniaus sukurtas Kuprelis ir tokia jo gyvenimo istorija.